kai tu atvarai su tokia mašina, bet neturi pinigų ir stovi prie vartų, nes visi kiti turi pinigų ir gali eiti į renginį, tai tu tiesiog stovi čia ir viskas. Prie vartelio. Užrakintų. Ai. Mažylė. Ką mažylė? Žiūrėk. Koks mielas. O, vairuotojas. Ai, labai gerai. They see me rolling. They hate it.